Pamenat, kai šitie buvo rimtas reikalas. Sveiki visi, čia Begėdis ir šiandien mes susitinkame antrame roleplay epizode. Šį kartą žaisime 5M serveryje ir aš jau buvau čia prisijungęs, bet kažką pridirbau ir virtau va šitų va. Kaip tas šiuvas keičiasi, aš irgi noriu keistis drabužius. O ne, aš jau peržiūrėjau tą pamoką. O tu dieve. Kaip ir minėjau, žaidžiame 5M, dėl to, kad yra mažesnis miestelis, tai galbūt daugiau interakcijų turėsim su žaidėjais. Ir kadangi dar nelabai moku visų roleplay taisyklių, tai mažesniame serveryje man bus šiek tiek galbūt lengviau. Susikūriau lygiai tą patį veikėją, Ramūnas Suvalkas, tik dabar jis atrodo kitaip, jis plikas ir be drabužių, nes man kažkodėl nepavyko jo aprengti, bet žiūrėsim, kaip čia gausis. Na, o dabar lauksime, kol pasibaigs mokymai. O, pagaliau baigėsi tie mokymai. Pasinaudok telefonu su F1 raumenuku. Kam čia papulti į civilizaciją? Matau šį saforą, reikia nuėti tenai. Okei, užlipau į tą nelemtą kalną. Ką čia gero? Nieko gero. Tvaro pirdo, dvi pirdos. Šitas prieš eismą važiuoja. Lenksminasi vyrukai. Kas teguli? Gal iškviesiam pagalbą kažkaip? Toks pat kaip aš. Brolis. Kontaktai mažu. Jo, greitoja pagalba. Siųsti žinutę. Guli partrenktas, bet čia neim sako. Nežinau, ką aš čia darau. Ar iš čia naujokas jo. Galvoju, reikia iškviesti greitoją mažu, ne? Palatų begėdis. Seniukai sės kažko vežti, kur tai reikia. Nu, važiuojam, seniukai. Gali būti paštininkas ir už kiekvieną nuvežtą laišką tu gauni 5 eurų. Ne, paštininkai manęs nedomina, aš noriu būti mafijozas. Tai reikia tau biškai, žinai, koksą vežiot čia. Varom pas rimčiausią vierchą šito miestelio, iškart išjungiu aš ir būsiu aš rimčiausias. Davim kažkokią kokso lokaciją, nežinau, ne kaip ten nusigaučiau, visai kitam gale miesto. Visai kitam gale mepo tiksliau. Žinot ką, gal pirmo reikia varyti persirengt mum, bet mes atrodom kaip debilai. O, va ir transportas. Čia kaž iš to bičio. O, tai kad jau čia nelabai važiuoja jisai. Einam persirengt, užsidėsim viski kokį išvarkėlį rimtesnį. Ramūnas kabosas dabar bus. Batukus tokius šliūbinius. Va, šitai, kaip tik šliūbiniai. Va, būsiu tas šiuvas iš Peaky Blinders. What the fuck, viską nurengi? Nu kas čia dabar? O, klausyk, iš karto mafijos bosas. Kas čia per šlikštynės vyksta? Kodūnų skonė visai. What you know about falling down in the deep? When your brain goes numb, you can go. Gerai, dingstu. Galėtum duot biškį pinigų. Ką, aš žinau, gal ir galėtų, bet jeigu padėsim, va. Ainam su manim. Galėčiau tau biškį duoti mašinikę. O, sutarim, duok man mašinikę, aš duosiu pinigų dėl lokaciją. Aš žinau lokacijas. Tai kokoj problema, mano friend? Ramūnai, tik čia biškį. Aš turiu tau pasiūlymą, kaip tu gali šaibų paskelti. Prasideda pasiūlymą, aš šiai tep mafijos bosas, man čia siūlymų nereikia. Prisimsim koks, nuvažiuosim, jį supakuosim, nuvažiuosim, parduosim ir išsiplausim pinigus ir visi per pusę viską pasidalinsim, okei? Okay? Labai įdomi varkė, davai darom. Patraukit tą kaliausią nuo tvarus, kiek jinai čia gali tampytis. Nu va, jau iš kart sakau, tik prisijungim, važiuojam koks. Gerai skamba mafijozai su pašto mafkim. Nu čia rimtas transportas, tikrai kaip mafijozai atrodo. Žiūrėk, tai čia yra parduotuvė, žiūrėk, eini vidu, ne? Duona. Man patinka duona. Perkam duoną. Dar duonos, vandens, pinto, auto, sutartis, apsėsim. Keksiukas, perkam keksiuką, mėsainį, sumuštinį, šokoladą, kolos, šalta arbata, kavos, aliulio būtinai, cheminis rinkinys, what the fuck is this? Nu, prisipirkau, žinau, čia visam mėnesiui. Tai žiūrėk, gali gal man biškį duoti. Jo, drąsiai, kaip, tau patinka duona? Jos duona, kam nepatinka duona? Teisingai. Duonelį. A čia šitas naparnikas su mum varys? Jo, čia mūsų gerai, tada žiūrėk, begėdi, Ramūnai sės. Būtų gerai, kad transportas greitesnis būtų, bet žinai, kokį turim tokį naudojam kol kas. Kai, ta seina, kai raketa, tu paži. jo. O, pagavo zūkį. Jau vėl atvažiuoja, viskas gerai. Čia mafijozas labai pavojingas žmogus, žinok. Da, jie nežino, kas yra pavojus. Mano antras vardas pavojus. Nejaugi negrėsmingai atrodo, sėdėdamas ant galo šito šiurpos. Grėsmingai. Gali benzo pripilti. Ne, ištrauk iš langos, kap čia ištraukt. O, rado. Biskį pagėdo šiandien gal? Lėčiau važiuojam. Jo. Jaučiu reikia atkirsti iš to šiurpą, biskį geriau pasijaina. Tu sės pasi gerai, aš atvažiuosiu, nes grečiai. O, laba diena, Ramūn. Laba diena, kitą šoferį. Žinai, kaip atrodo tas koksas? Nu toks baltas. Sakė, kad neturi emocijų, tai aš tave amžinai vešiu. Amžinai. Visi tavo taksistas asmeninis. O, ką tik pradėjom žaisti, jau turim asmeninį šoferį. Labai gerai. Kaip suprantu, atvykome. Jo. Čia einu ir kuičiu, ne? Dabar kažkur va čia va žolėse. Koksai, ciu. Opa. Turim, pasiimam. Tu gavai vieną XP už nusikaltimą. Vieną radau. Kiek man jų reikia?
20. O. Žiūrėkit, dabar biškį palaukit, atsargiai tik tais nemirkit, na, jeigu pamatysit kažkokius blogus žmonės, tiesiog pasislėpkit, dar biškį važiuoju. Jei pamatysim blogus žmonės, mes jiems duosim pizdį. Bet tai 2000, ne, čia tokie baisūs pinigai, ar yra ketvertas, labai smagu, visai norėčiau aš tų blogų žmonių. O, matau dar, aiktu čia, va, dar matau, aiktu savo keičiu, tų plytų. Nebėg čia, nebėg. Čia dabar atvaro mano draugelis normaliu transportu, kuris mus biškį pavežios, okei? Okay. Ale tai įdomi veikia, ne? Koksas laukuose mėtosi? Roleplay. Dabar ateik, Ramūnai, žiūrėk, važiuojam iš tada, va čia mano draugelis, nuvešis, supakuosim koksą, parduosim, žinai? Ir tada tau dar... Labą dieną, draugelį. Važiuok į... Va, jau biskiai rimtesnis aparatas. Va, galiaka, mafijozas, viską puikiai. Limuzinas. O, biskiai čia užsimušim jaučiu tokiais greičiais. Nu, šiš, nu, geriau į motus įmą, ne? Nu, jo, biskiai, laušia prie sodynys. Va čia, va. Pakavimas. O, ble, seniai, trauks už... Nieks nelipo, nieks nelipo. Sargi. Negaliu išlipti. Jaučiu, dingstam iš čia. Spausk, senis, spausk. Ble, ten tokie ragai buvo. Man gal diržą reikia susekti prieš išlipant jo. O jo mūsų draugai, kažin, bus negyvi? Tai tikriausiai jau negyvi bus. Žinai ką, nuvežk man, na, aš su jais įsiaiškinsiu. Ir tu pabėg pats. Tik biškį toliau paleis, žinai. Ale, eina tas tavo bemvas, kai raketa. O, čia tai įdomiai. Okei, okay. Turim 20 kokso ir achujena bemva. Lemba, užrakytas tas bemvas. Roleplay. Iškritom per mepą, atsiradom po tuneliu kokiu tai. Atrakykit. Nu, vienu žodžiu. Įdomiai. Dabar mums kažkaip paieškom iki tevyryt. Čia mes labai toli. Reikia išleis pirmą iš to tuneliu. Šūviai. Ale pleškinasi, aiktų savo. Nieko, aš manau, kad mums pavyks su jais susikalbėti, viskas bus gerai, nereikės panaudoti jokių šaunamųjų ginklų jiems. Ten tik puškas traukė, aš tik išlip negalėjau, gal ir gerai, kad negalėjau išlipti, būčiau nušautas jaučiau. Einam išgelbėti savo draugus. O šitom kopėtom galais užlipti. Tai gal čia ir yra ta pakavimo vieta. Matau tą mašiną. O va, bičai, čia tie patys. Pasikavojam. O na, o te mano, bičiukas. Alio, virgi. Aš tais pakainas, bet patikėjai, kas buvo tam bemvistui. Visko matęs, bet tokių prikolų nematęs. Rabūdai, kur tas bemvas? Nuleisk rankas ir E raidę, vat prie čia, prie S E raidę pasaus. Pakuojama. Nu gerai. Ta valkio esi kaip mėsą. O tai tie pikti dėdės išvarė jau. Jo, išvarė. Kali grįžti. Atrakinį bemas, kokios tu neaišku, atrakinį. Palikė atrakinį. Jeigu atrakins, aš jį nunešu. Dabar bus blogai. Bus blogai, sakai, jeigu aš seidu ir išvažiuoju. Užrakins dar kartą mirs. Ten ne mano mašina. Nuo mašinos, jė. Aš tik te prisėdo, nusiraminkit, pažiūrėjau, kas sudagė. Tai kad jis ten nevažiuoja, tas bemvas, kam jau reikia. Pagažinės turinys reikalingas. What the fuck, nesusipakavoma visas koksas, what? Einu toliau pakuot, nežinau. Buvo supakuota, dabar jau Vilnė. Aš čia per tokių ramų susišaudimai, va, čia, pušką, viskį turiu. O drakini, ne, aš maniau, čia viskas rimčiau atvaro, nieks nieko neklausė, iššaudo ir viskas, čia nieko pavojingo, jie prie manęs ant nelenda. Kol bemvo neturi, tol niekam problemus nekeli. Greičiau. Labai greitai čia viskas vyksta. Va, neatsirakino. Okei, važiuojam. Į pardavimą ar kur? Pardavimą. Aš turiu ginklą, begėdį. Jis nebegėdį, jis Ramūnas. Va šita va baryga. Rimtas baryga. Spauskite E, kad pabazarintumėte su baryga. Nu, kaip ir parsidaviau. Kiek pinigų dabar nešvarių turi tuos raudonus? 2-4. Jo, einam plaut. Ta prasme plaut. Mes su kempinė šveisim. Jo, su Minecraft'o kempinė. Gauja, va. Jo. Baikit žaist, varom. O, ramiau, jau čia ne žaidimai. Čia fucking ginklas. Biskį nurautas tas tavo draugas. Iškeisti juodus pinigus. Nelegalių pinigų keitikla. Nu. O, kaip čia viskas informinta. Žinot ką, galėčiau pavonyti šito čiuvo mašiną pavogti. Dar norėčiau prieš tai pakeltą čiuvą, kurį nušovė, nes jisai mum kaip ir padėjo labiausiai. Nenorėčiau šio paligulėti krūmuose. Kad pareigūnai atvaro. Oh shit. Aš pritūpsiu. Gal manęs neras. Ten policininkai, žiūrėkit. Aš tai jau tepu slidę jaučiu. Tepu. Nieks nemato, ramiu veidu dingstu. Ai, čia greitoji, tai nieko man jie nepadarys. Galiu bėgti, kaip man tave paimti? Nereikia, jisai į kritinį šūvį gavo, bėgam, mentai atvažiuoja. Kritinį šūvį, lipkit, man gaila lipkit, jį paliks. Greičiau, jopšik, man. Varom į miestelį gal. Ką ten veiksim? Gyvensim. Ta, begėdi, žinai kaip gyvenimo. Ramūnas jisai nebegėdi. Kada turėtų videkas išeiti? Atsiprašau, begėdi, žinau, kad per daug klausimų tokių būna iš žiūrovų. Ei.
Viso gero. Bus jiem klausinėt, kada naujas video. Šaudo. Viskas, turi mašiną, nereikės nieko pirkti. Ačiū, draugai. Tai va, važiuojam užvaldyti pasaulį. Jeigu sustabdys policija, turim kokso ar neturim teisių. Jaučiuosi biški blogai dėl tų čiuvelių. Nu, jie biški buvo anojinga. Jaučiu, reikia kažkam padaunot šitą mašiną, nes aš įsivaizduoju, kad šitą mašiną tai mums dabar šiuo metu yra kaip ir problema, nes jinai bokta ir aš beteisiu. Ir kitą kartą, kai prisijungsiu vis tiek jos neturėsiu greičiausiai, tai kažkam atiduosim. Šitiem tikrai nereikės tokio grabavyko, varau kitur. O čia tik tų pirdų pilna, tai tikrai kažkam reikės tos mašinas. Uho, sveika, dai, kompanija. Dovovo. Susirinkit tą mašiną, jeigu nori, dovanoju. Blago driu. Pasiėmė už tai keturatį. Ai, tai kad nevažiuoja tas keturatis. Šoksim per rampą, nes vietišku greičiu. Jiii. What? Mes įlėkėm per langą. What the fuck, kur mes čia atsiradom? Čia bent ein. What the fuck, kirpykla kažkai, ne kirpykla, čia darbo birža. Važiuoja dar kažkai keturatis mano. Važiuoja, eik tu spakainai. Leidžiam jis laiptais tada. Netelpa, ne mano problemos. Nu turbūt žinokit viską šiam kartui, ačiū kad žiūrėjot, nepamirštum įvertinti šito video. Jeigu norėtumėte daugiau, parašykit komentaruose, užprenumeruom jeigu to nepadarė. Ir kaip visada, iki greito, atete.